Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir šiandien turim penktadienio epizodą. Kas gali būti geriau, negu pradėti penktadienį su geru pašnekovu, tai taip ir darom. Ir šį kartą pasikalbėsim apie vakarų klaidas, pavadinkim taip, santykiuose su Rusija. O gal ne klaidas, gal pašnekovas kaip tik išryškins pozityvėje pusę. Ir pasikvietėm pasišnekėti apžvalgininką. Matyt, tai būtų galima sakyti tos erdvės ekspertą Vladimirą Laučių. Tai sveiki, Vladimirai. Sveiki. Tai visai neseniai, iš tikrųjų, vat, kodėl man šitą mintį šovė jūs pakalbint, jūs Facebook'e tokį postą mestelėjot apie demokratijų stiprybę ir silpnybę. Ir aš beskaitydamas pagalvojau, kad tikrai vertas dėmesio ir žodžiu, ir ilgesnio pokalbio verta dėmesio tema. Tai kaip čia yra su tom demokratijom ir to bandymu būti tokiom pozityviom ir žodžiu, bendraujančiom su valstybėm ir asmenim, su kuriais galbūt reikėtų kitai bendrauti? Na, turbūt nėra vienos taisyklės, kaip demokratijos bendrauja arba nebendrauja su nedemokratiniam valstybėm. Turime pavyzdžių vakarų valstybių sąjungų, kuriuose yra ir na, švelniai tariant, ne visai valstybės, ir tai netrukdo tom sąjungom jas priimti ir su jomis bendradarbiauti. Sakykime, šiuo metu NATO narė yra Turkija, kuri turi daugelio vakarų demokratinių valstybių požiūrių šiokių tokių problemų žmogaus teisų atžvilgių, tačiau ji yra NATO narė ir nėra tokių garsiai skambančių balsų, kad na, tikrai kaip čia mes galim su ja dabar toliau būti vienoje sąjungoje. Taip pat aš priminsiu, kad besikuriant NATO jie buvo priimta Portugalija, kurią tuo metu valdė nedemokratinis režimas, Antonio Salazaras buvo tos valstybės lyderis. Nepaisant to, Portugalija tapo NATO nare ir tai NATO didelių problemų tikrai nesukėlė. Tai čia kalbėti apie tai, kad na, toks požiūris atlaidus yra į valstybės, kurios nedemokratinės, nu, aš nesakyčiau, kad tai yra kažkas išskirtinio, ar tai yra bloga, ar gera. Manau, kad tai yra neišvengiamas tikrovės ir tikrovės procesų padarinys. Neįmanoma turbūt sukurti stabilesnės, tvaresnės tvarkos, saugumo architektūros visiškai na, vadovaujantis vien tik tą skirtimį. Santvarkų skirtimi ir jeigu jau šalis nedemokratinė, tai viskas. Jie patenka į kažkokį arba priešų, arba potencialių priešų sąrašą. To nėra ir sakyčiau, kad ko gero to ir neturėtų būti. Jo, tai čia matyt, jeigu kalbant apie vidinius partnerius, tokių valstybių, kurios yra kvestionuotinos NATO, yra ir daugiau, ypatingai pastaruoju metu viena valstybė yra itin linčiuojama. Bet gal pradėkim, aš visgi klausimas buvo galbūt mano neteisingai suformuluotas NATO, Europos Sąjungos, va, tokių vakarietiškų organizacijų, sakykim, taip, santykis su trečiosiom šalim. O čia galbūt yra tas niuansas ir mes labai jau ilgą laiko tarpą girdim ir dėjom, sakykim, taip, gal iš abiejų Atlanto pusių, kad Rusija yra partneris, tiek JAV prezidentai tai yra minėję, tiek Prancūzijos lyderis ir jo stulbinančiai, žodžiu, vaisingi santykiai su Vladimiru Putinu ir mes jį čia visai neseniai turėjom Lietuvoje, kai jisai kalbėjo, kad Europos saugumas, ten Uralas, žodžiu, nuo Uralo iki viduržemio. Vat kaip jums šitas momentas yra vakarų didžiųjų valstybių, gal pradėkim nuo jų laikyseną, gerokai tokių, sakykim, peržiūrėjančių savo teritorinės ribas valstybių atžvilgių, pirmiausia, tai Rusijos. Jei mes kalbam apie vakarų valstybių laikyseną Rusijos atžvilgių, tai turbūt reikėtų išskirti du dėmenis. Vieną tai jų elgesio klaidos paklydimai ir jų prielaidų, klaidingų prielaidų problema. Nes turbūt negalima taip imti ir sakyti, kad tų valstybių elgesys Rusijos atžvilgių buvo klaidingas, jei mes neišnagrinėjame, kokiamis prielaidomis jis buvo. Nu, manau, kad daug kas sutiktų ir kad jis buvo klaidingas, žiūrėdami
į, tarkim, ilgus dešimtmečius pumpuotus pinigus į Rusiją, galvojant, kad jinai, bet vėlgi čia matyti prielaidų bus klausimas. Bet iš kur tos prielaidos irgi gal prasidės? Ne, tai čia kaip tik prielaidos yra esminis dalykas. Jeigu mes vadovaujamės pamatinę prielaidą, kad pasaulyje netrukus užpuls ateivė iš kosmoso, tai tikrai mes galim daryti išvadą, kad reikia bet kokią kainą gerų santykių su visomis didžiosiomis valstybėmis, net jeigu jos yra nedemokratinės, net ir su tokiamis kaip Rusija, Kinija, nes ta grėsmė, kuri kyla, yra daug didesnė, tiesa. Ir tada natūralu, kad, na ir ginkluotė turbūt atitinkama, tada turėtų būti kuriama pagal Velso pasaulio karą, pagal tą knygą, o ne tai, kas svarbu yra čia, potencialiai turint priešininkus kitas valstybės. Tai čia labai svarbu yra, būtent prielaidos. Jeigu taip pat yra labai svarbu, kad ar yra tokia prielaida, kad apskritai nereikėtų su blogiu kovoti jėga, kovoti prieš prievartą, atsakomąją prievartą. Jeigu yra toks pacifistinis požiūris, kad reikėtų nereaguoti prievartą į išorės prievartą, tai mes turime situaciją, kai, na, sakykime, viena didelė ir galinga Europos valstybė tiesiog neapginkluoja savo dronų kariuomenės. Tai atrodytų, šiaip pasižiūrėjus į pačią situaciją, kai ta valstybė siunčia kažkokį kontingentą į Afganistaną, kurios kariams kyla grėsmė jų sveikatai, grėsmė jų gyvybei, nes reikalingi dronai, kurie galėtų patikrinti ir apsaugoti aplinką, valstybė nusprendžia, kad ne, jie negali tų dronų apginkluoti, nes tie dronai gali sužeisti arba nedaug dieve nukalti kokį nors talibą, puolantį jų karius. Tai jeigu požiūris yra toks, kad negalima sukelt pavojaus priešininko sveikatai karo lauke, tai, na, mums tai atrodo, nu, kad tai bepročiai tiesiog yra, o ten gali atrodyti viskas normaliai, nes jų yra pacifistinės prielaidos. Negalima tiesiog į prievartą atsakyti prievartą, reikia stengtis apsaugoti nuo sveikatos sutrikimų ir žūties ne tik savo valstybės karius, bet ir priešo karius reikia apsaugoti. Na, tai jeigu tokia prielaida, tai kaip tada gyventi ir kaip tada elgti su savo ginkluotosiomis pajėgomis. Vokietija, praktiškai mes turim vidurį Europos didžiulę galingą, ekonomiškai galingą valstybę, kuri, kaip teigia vienas iš jos kariuomenės vadų, apskritai kariuomenės realiai neturi. Buvo čia tas jo Twitter'yje netaip seniai postas, kur žmogus tiesiog pašiurpo, apsidairęs ir pamatęs, kad viena didžiųjų pasaulio galybių nusistekeno savo kariuomenę iki tokio lygio, kad ten jau praktiškai tos kariuomenės kaip ir nebėra, kalbant ir apie karius ir apie techniką. Tai mes labai esam priklausomi nuo prielaidų, nuo mąstymo prielaidų, nuo savo pasaulėvaizdžio, pasaulėžiūros. Ir būtent ten yra daromos tos pamatinės klaidos. O toliau, jeigu pasaulėvaizdis yra, sakykime, taip keistas, nesakykime, kad jis blogas, sakykime, jis kitoks nei mūsų. Jie tiesiog kitokie yra. Tiesiog kitokie, ne blogesnė. Tai štai būdami kitokie, vieni gali iš jūsų atsisakyti kariuomenių, kiti gali nuspręsti, kad kariuomenėms nereikia ginkluoto drono, nes ginkluotas dronas sutrikdys talibų, puolančių talibų sveikatą. Na, tai jau yra išvados, tai yra padariniai keisto pasaulėvaizdžio. Ir negalima tada sakyti, kad valstybė daro klaidą. Sakykime, pataikaudama Rusijai, bendradarbiaudama su ją visose srityse, tapdama nuo jos priklausomo energetiškai, nes tos valstybės prielaida, kad Rusija nėra priešas. Tos valstybės prielaida, pamatinė prielaida skelbia, kad Rusija nekelia grėsmės Europos saugumui. Šitą beje frazę, kad Rusija nekelia grėsmės Europos saugumui, kartojo ne taip seniai, prieš 15, 17, 13 ir mažiau metų, kartojo daugelis vakarų lyderių. Tarp jų yra Amerikos prezidentai, ne tik europiečiai, kuriuos mes jau linkę esam šiek tiek pabaksnoti dėl jų neryštingumo, dėl lyderystės tokos, dėl bailumo, tiesiai šviesiai kalbant, bet ir Amerikos vadovai užsiminėjo būtent tokia politika, vadovaudomiesi tuo pasaulėvaizdžiu, kurį mes galim sutarti nevadinti blogesniu, vadinkim jį kitokiu. Tai aš kalbu ir apie Bušą jaunesnį, ir apie prezidentą Obamą. Jų abiejų prielaidus buvo tokios, kad na, vienas pažiūrėjęs Putino į akis pamatė ten sielos gylio, o kitas nusprendė, kad reikia pradėti savo pirmąją kadenciją nuo santykių su Rusija perkrovimo. Nes jo manimu tai yra įmanoma, tai yra reikalinga, nes iš esmės Rusija yra tokia pati valstybė, kaip ir visos kitos vakarų valstybės. Nieko neblogesnė, tik na, mūsų puikiai žinoma nuostata, jį tiesiog kitokia. Ir kitko, čia kalbant apie Amerikos laikyseną, teko girdėti, kad saugumo architektūros tas konstruktas JAF yra pastatytas su ta dedamąja, kad Rusija yra
valstybė, kuri vat, tarp Kinijos ir Europos yra, galbūt jie turi labai pragmatišką kažkokį paaiškinimą, kodėl jie ilgą laiką nenorėjo jokio to konflikto su Rusija. Toks pragmatiškas paaiškinimas būtų galėjęs galioti prieš kokius 25 metus, dar Boriso Jelcino laikais, kai tuometė Rusijos KGB, FSB labai stengiasi būti naudinga naujam posovietiniam režimui, nes buvo natūraliai kilusi mintis, ar nereikėtų išvaikyti tiesiog tokio organo sovietinio kaip KGB. Deja, buvo nuspręsta, kad nereikia, ir KGB labai stengiasi, kad būtų palikta, kad niekas jos neišvaikytų, neuždarytų. Ir kurį laiką dirbo savo darbą, sakykime, taip ganėtinai adekvačiai. Vadovavosi gan realistinėmis prielaidomis, o ne prielaidomis apie ateivius ir kitokiais dalykais, kurie būtų tinkami tam, kad juos pagirtų koks nors Vladimiras Putinas. Tai aš kalbu apie 97, 8, 9 metus ir tada, kai jie dar dirbo savo darbą normaliai, jų požiūriu Rusijai kėlė grėsmę Kinija, o NATO Rusijai grėsmės nekėlė. Tai jeigu mes kalbam apie tuometę Ameriką, tada žinoma... Bet Vladimirai, Čečenijos karas jau prasidėjo jūsų minimų laikotarpiu, tai ar vakaram tai nebuvo kažkoks pirmas, neturėjo būti pirmas signalas, kad visgi yra ten keistų dalykų su ta valstybė. Į Čečenijos karą vakarai galėjo žiūrėti maždaug taip, kaip jie žiūrėjo į kurdų žudinės Turkijoje, į Turkijos požiūrį į kurdų kovotojus ir kurdų problematiką. Sakau, vakarų valstybės tai nėra visiškai demokratinių, vien tik tai žmogaus teisėmis besirūpinančių valstybių sąjunga. Visko ten buvo ir, kaip matome, visko ten yra. Ir tokia nuostata, kad sprendžiant savo vidaus, spręsdama savo vidaus problemas, valstybė privalo būti visiškai taiki, gerbti žmogaus teisės, visą kitą. Jie egzistuoja, bet tai nėra ta maksima, nuo kurios priklauso tarptautiniai santykiai. Ir tai galioja visoms valstybėms, tarp jų ir Amerikai. Tai aišku, kad susirūpinimas buvo reiškiamas. Natūralu, kad nepatiko vakarams tai, kas vyko Čečenijoje. Bet tai dar nebuvo tas lemiamas veiksnys, kuris turėjo atbaidyti vakarus nuo bendradarbiavimo su Rusija. Kur kas svarbesnis dalykas vis dėlto tuomet buvo tai, apie ką kalbate jūs, apie ką jūs klausėte. Matymas, kad Rusija galbūt gali būti ta atsvara regione ir pasaulyje Kinijai ir sąjungininkai. Tam tikrų atžvilgių netgi NATO sąjungininkai. Tai 97 metų paktas Rusijos ir NATO visą tai bylojo apie tokį būtent matymą. Ir, kaip aš jau sakiau, pačios Rusijos vidaus situacija, kada net Rusijos saugumo struktūros iš esmės dar dirbo savo darbą, pripažindamos tikrovę tokią, kokia jį ir buvo. Vėliau šitai pasikeitė. Atėjus į valdžią Putinui, viskas labai greit pasikeitė ir iš esmės Rusija nusprendė, kad jos varžovai ir priešai yra vakarai. Bet tai vyko ne iš karto, tai vyko, tai jau buvo akivaizdu 2007-aisiais, kai Putinas pasakė tą savo garsią Müncheno kalbą. Čia jau antra kadencija Putino. Antra kadencija ir tada jau tikrai reikėjo keisti požiūrį ir suvokti, kad tokia Rusija, ne tada, o truputį anksčiau jau visą tai buvo matoma, reikėjo suvokti, kad tokia Rusija ne tai, kad kelia grėsmę Europos saugumui, bet kad tai yra valstybė, kuri kelia didžiausią ir grėsmę Europos saugumui ir kad ta grėsmė yra dabar, o ne atsiras po 10 ar 20 metų. Ir to nebuvo. Europa turėjo lyderius, kurie ir toliau gyveno senais požiūriais, senomis prielaidomis, kad su Rusija galima ir reikia draugauti, to, kad Rusija gali būti naudinga atsveriant Kiniją ir panašiai. Ir dėl kitų priežasčių, dėl energetikos, dėl energetikos išteklių pigumo palyginti su tuo, kas būtų, jei reikėtų jų ieškoti, dairytis kitur, toj pačioj Amerikoje ir panašiai. Visa tai buvo pagrįsta klaidingų pasaulėvaizdžių, klaidingų Rusijos suvokimų. Tai štai šitoj vietoj, jeigu mes kapstytume dar giliau ir kalbėtume ne tik apie pamatinę prielaidą dėl Rusijos, bet ir apie tai, kaip jie atsirado, kodėl ta prielaida tokia atsirado, tai štai čia jau vėlgi galima kalbėti apie klaidą. Ne tik sakyti, kad jie kitokie ir panašiai, ne geresni ir ne blogesni, o kitokie, bet apie esminę klaidą. Vakarai padarė esminę klaidą, aiškindami, kas yra Rusija, kokia jie yra, kas yra Rusijos visuomenė,
Tai čia jau toks daugiau politikos filosofijos klausimas, į kurį vakarai atsakė klaidingai. Iš karto a priori atsakė klaidingai ir to savo klaidos įsitvėrė laikėsi visą Jelcino ir Putino laikotarpį. Štai čia buvo didžioji esminė problema vakarų. Ir kaip jie tiksliai būtų galima įvardinti? Na, tai tokia sudėtinga tema, apie kurią nelengva pasakyti keletą žodžių per porą minučių. Esmė ta, kad kaip sako prancūzų filosofas tyrinėjęs Rusijos visuomenės esmė Alenas Bezansonas, Rusija tai yra valstybė, kurios tapatumas labai smarkiai priklauso nuo tokios savybės kaip melas. Rusija, kitaip tariant, yra per amžius meluojanti valstybė, meluojanti apie save tiek vakarams, tiek savo paties žmonėms. Meluojanti, sakydama, kad ji yra tokia pati normali vakarų valstybė, tokia pati normali tiesiog valstybė, galinti bendrauti, bendradarbiauti taip, kaip tai yra įprasta vakarų civilizacijai. Ir šitas melas Bezansono požiūriu, tiksliau šito melo šaknis, siekia net 15 amžių. Nuo 15 amžiaus, nuo tos koncepcijos, kad Rusija tai yra trečioji Roma, prasideda štai šitas nesibaigiantis gražios normalios valstybės įvaizdžio kūrimas, kuriuo deja daugelis vakarų politikų, kultūros žmonių, valdovų, jeigu kalbam apie tos ankstesnius laikus, na tiesiog šventai patikė ir nori tikėti. Ir daugelis vakarų intelektualų šimtus metų žavėjosi Rusija, manė, kad jos tiesiog nesupranta tie, kurie joje mato priešą, kurie joje mato vis dėlto ne europinė, o Azijos valstybė. Štai čia yra didžiulė problema, tai kad Rusija visą laiką stengiasi, kad ją priimtų kaip normalią valstybę ir jai pavykdavo apgauti vakarų politikos lyderius, vakarų kultūros ir meno žmonės, rašytojus, nuomonių formuotojus, kaip mes šiandien sakytume, vakarų nuomonių formuotojus, jai nuolat pavykdavo apgauti. Ir jei kažkas ten nukrypdavo eilinį kartą į kažkokį baisų žiaurumą, jei vakarai staiga pamatydavo kur nors rusų kariuomenę žygiuojančią ir ką jį daro, mes dabar štai baisimės. Kaip galėjo atsitikti tai, kas atsitiko Ukrainos Bučioje? Kaip galėjo atsitikti tie žiaurumai nutikti, kuriuos mes visi pamatėme Kijevo srityje, iš kurios pastraukė Rusijos kariuomenė. Tai taip ir galėjo nutikti, nes tai būdinga Rusijos kariuomeniai. Tai yra būdinga Rusijos kariuomeniai ne šiandien, ne vakar, tai visada tai buvo būdinga. Per antrąjį pasaulinį karą Rusijos kariuomenė elgėsi dar žiauriau, žygiuodama į vakarus, užimdama rytprūsius ir keliaudama toliau Europos valstybių teritorijomis. Elgėsi dar žiauriau ir apie tos jos žiaurumus liudė patys rusų karininkai savo prisiminimuose. Yra baisūs dalykai. Rusų karininkų knygose aprašomi tokie epizodai, kurie, na ir iš tikrųjų dar baisesni turbūt už tai, ką mes matome šiandien. Ir tas pas buvo dar anksčiau, tas pas buvo per pirmąjį pasaulinį karą. Mes matėme, kokia sužvėrėjusi minė. Tiksliau, mes nematėme, mes galime apie tai skaityti, apie tą sužvėrėjusią minę, kuri kariavo Rusijos pilietiniame kare. Tai bolševikus realiai rėmė ta pati, kaip yra tas rusiškas žodis, bydla, ta pati bydlos minė, kuri kariavo ir antrajame pasaulinėme ir kurios atstovus mes matome šiandien Ukrainoje. Tai yra tiesiog, tai yra tokia kariuomenė, tai yra tokia visuomenė, tai yra tokie žmonės. Ir net tai, kad jie yra ten rusai, sakykime, čia net etninės priklausomybės dalykas, čia yra civilizacinis dalykas. Tai yra civilizacinis, nes ten daugybė visokių tautelių. Tai jeigu mes pykstame šiandien ant rusų, kad jie yra tokie, ne, tai yra Rusija, tai nėra vien rusai. Ten yra daugybė totorių, Ukrainoje tos žiaurumus atliko pačių Ukrainos policininkų liudijimų, beje, kitą dieną po to, kai Ukrainos kariuomenė įžengė į Bučą, ar praėjus vieną ar dviem dienom, ukrainiečių blogeriai, video blogeriai filmavo siužetą, tai kur kalbėjo Ukrainos policininkai, ir jie sakė, kad labai daug tų žiaurumų atliko visiškai ne europietiškos išvaizdos žmonės, ir kaip vėliau išaiškėjo, tai buvo buriatai, kurių ten buvo daug ir kurie elgėsi labai labai žiauriai. Tai yra tiesiog civilizacinis dalykas. Visa šita erdvė, visa šita aukso ordos mongolų totorių, kada jis valdyta erdvė, yra tokia. Ta reikia suvokti, ta reikia pripažinti, bet vakarų valstybės labai ilgai nenorėjo to suvokti ir to pripažinti nenorėjo ir iki šiol dėja
dar nėra iki galo mano supratimu tas sąmonės lūžis įvykęs, geriau suprasti, kas yra Rusija. Vakarai nesupranta to, nesuprato ir bijau, kad net šitas karas neprivers suprasti adekvačiai. Šiek tiek adekvačiau, taip, bet pradėti suprasti adekvačiai, ne. Jo, tai čia tikrai atskira ilga tema, bet pabandykim tada tokį klausimą užduoti. 2008-2014, ar tai tasme analitiškai, logiškai mąstančiai visuomeniai, kokia vakarų visuomenė šiaip tai yra, neturėjo būti, nu, nežinau, paskutinė raudona linija, ar tasme, kai jie pamatė, kad visgi revanšizmas, imperializmas, fašizmas, visi tie dalykai Rusijoje yra bendram kokteilyje ir jie jau viešai rodosi. Aišku, Krymo operacija buvo pakankamai sofistikuota, bet to matyt negalim pasakyti ne apie kitus, ne Gruzijoje vykusius dalykus, ne to labiau Donbasą ir Luhanską. Na, vėl reikėtų kalbėti apie prielaidas, o ne veiksmus, kurių nebuvo arba kurie buvo labai keisti. Tai tikrai galim konstatuoti, kad jie keisti, turint omenyje jūsų paminėtas aplinkybės. Bet jei mes norim suprasti priežastis, tai turim gilintis į prielaidas. Gerai, 2007 metai, aš kaip ir minėjau, iki garsiosios Putino Miuncheno kalbos, vakarų požiūris į tai, kas yra Rusija, buvo na, toks, kad tai yra iš esmės sąjungininkas, normali valstybė, su kuria ir galima ir reikia bendradarbiauti. Vėliau buvo ta kalba, kuri daug ką privertė susimastyti, kaip čia yra, bet tik susimastyti, pagalvoti, na gerai pašnekėjo. Gal po poros metų kažkas pasikeis. Tada Gruzijos karas. Ir vėl, kadangi Rusija buvo žiūrima iš principo, iš esmės, žiūrima kaip į normalią valstybę, su kuria galima tęsti bendradarbiavimą, taip valstybės ir jų vadovai kartais padaro klaidų. Tai turbūt buvo nuspręsta, kad ką padarysi, jiems čia taip susišvietė, jie suklydo, neatlaikė pagundos atlikti štai tokį veiksmą. Daug kas dar ir Sakašvili kaltino tuomet Sakartvelo prezidentą, Gruzijos prezidentą dėl to, kad jis esą išprovokavo, beje, tokių požiūrių ir Lietuvoje netrūko viešoje erdvėje, kad čia reikėtų neatmesti ir Sakašvilio klaidingų veiksmų. Tai tiesiog, na, ką padarysi? Taip, štai Putinas pasielgė negerai, bet, na, galbūt ateityje jis pasikeis, galbūt kažkas Rusijoje pasikeis. Tiesa, buvo ir tokių balsų, kurie nuo Gruzijos karo, nuo 2008 metų, kartojo mintį, kad Rusijos režimo, Putino režimo dienos jau yra suskaičiuotos ir šitas režimas, jei ne po metų dviejų, tai jau tikrai po kokių 3-5, o jei ne po 3-5, na tai maksimum po kokio 10, jis žlugs. Jis žlugs ir to režimo lyderiai tiesiog visi susės į sraigtasparnius ir į lėktuvus ir bėgs iš Rusijos. Štai tokia vizija ir tokiomis vizijomis, tokiomis prognozėmis mes buvome maitinami nuo 2008 metų on. Ir 9, ir 10, ir 15 buvo tęsiamos tos pačios kalbos ir tik pastaruosius keletą metų, kai jos jau tapo visiškai juokingos, kažkaip jos pritilo. O beveik 10 metų po Gruzijos karo, na, tai nuolat buvo kartuojama, jau viskas, jau toj šito režimo pabaiga. Tai aš manau, kad vakarai tiesiog pažiūrėjo į tą atvejį kaip į tokį vienkartinį paklydimą Putino, kurį galima atleisti. Toliau buvo 14 metai, taip. Tada jau buvo rimtesnė situacija, teritorijų aneksijos, įsiveržimas į Donbasą, Malaizijos orlaivis, vėl nuskambėjo balsai viskas, jau patokiai numuštas Malaizijos orlaivis, jau Putinas nebeišsisuks, jau jam šakės, maža to sankcijos yra tokios prie Rusijos atžvilgių, kad jau jai blogai baigsis viskas, ekonomiškai to net laikys, naftos kaina krinta viskas, Rusija dar išgyvens tą sunkų laikotarpį daugiausia kokius metus dviejus, ir tada jis žlugs ekonomiškai. Prisiminkim, 14, 15, 16 nuolat buvo girdėti kalbų apie tai, kad sankcijos yra labai rimtos, kad jos puikiai veikia, Rusija jų netlaikys. Visą laiką mes mėginom užliuliuoti save štai tokiamis mintimis, tokiamis prognozėmis, kad viskas jau čia Putinui tai galas, Rusijoje tai galas. Na ir tai, matyt, padėjo apgauti save. Ir net jeigu buvo tas jau atsiradęs suvokimas, kad Rusija nėra tokia pati normali valstybė, su kuria reikia bendradarbiauti, kaip ir kitos Europos šalės, tik truputėlį kartais suklystanti. Šitą nuostatą jau matyt šiek tiek pakito,
Bet viena vertus, visą laiką tie, kurie geriau suprato iš Rusijos kylančią grėsmę, jie užliuliavo savo mintimi, kad šitas režimas ilgai neišsilaikys, o kiti, kai kurios Europos šalės, na vis dėlto jų pasaulyje vaizdė nusvėrė tas pragmatiškas požiūris, kad vis tiek reikia naudotis Rusijos resursais, nes be jų bus sunkiau, reikia rusiškų dujų, rusiškos naftos Europai. Na, tai tiesiog, na taip, jie suklydo, jie pasielgia blogai, bet, žiūrėkit, mes juos pamokėm, mes įvedam sankcijas. Tos sankcijos veikia, o kas sako, kad neveikia? Ne, jos veikia. Labai svarbu, kad mes pademonstravom Europos solidarumą, nes kartais buvo ir taip sakoma, kad tų sankcijų prasmė yra ta, kad Europos Sąjungos šalis pademonstravo, kad jos yra solidarios, kad jos sugebėjo susitarti dėl šitų sankcijų. Nes, na, įtikinti, kad jos veikia, buvo kuo toliau to sunkiau. Galiausiai, kai jau mes pamatėme, kad jos tikrai neveikia, ir kai Rusijos kariuomenė pernai jau buvo sutelkta prie Ukrainos sienų, na, jūs nepatikėsit, bet ir dabartinės valdžios atstovai, politikai, kartojo šitą frazę, kad nereikia sakyti, kad sankcijos neveikia, jos veikia. Jūs įsivaizduokit, dabar, ką tik prieš keletą mėnesių, politikai sako, sankcijos veikia, tos anos sankcijos, kurios iš tikrųjų neveikia. Ir jų paklausi, tai gerai, jeigu veikia, tai koks yra rezultatas? Kur tas Rusija, ar kam jos reikalingos buvo? Kad sustabdytų Rusija, kam? Jeigu jos veikia, tai kurioje vietoje šitas poveikis yra? Na ir to vietoje yra sutrikimas, pasakymas, kad ne vis tiek apsunkino Rusijai gyvenimą kažkaip tai. Ir ką? Tai bet kuriam kare gyvenimo apsunkinimas yra neišvengiamas. Rusija pasirengusi priimti, mokėti tą kainą, kurią tenka mokėti už savo agresyvius veiksmus. Bet kuri valstybė, kuri nusprendžia aneksuoti teritorijas, kuri nusprendžia atkurti imperiją, taip jis supranta, kad šiokią tokią kainą reikės sumokėti. Ar ta kaina buvo didelė? Akivaizdu, kad ne. Jo, tai čia va, šitoje vietoje norisi paklausti, yra va, du klausimai iš mūsų žiūrovų, kurie labai į temą. Tai vienas iš jų yra, žodžiu, toks, kad ar tikrai manome, kad Vokietija, Prancūzija ir JAV klydo su prielaidom, gal šių valstybių padarumo ribos ir tolerancijos yra šiek tiek gilesnės, pavadinkim taip, negu deklaruojama. Ir kitas klausimas skamba šiek tiek kitaip, bet iš tikrųjų įkrenta į tą pačią kategoriją. Ar nebus tiesiog taip, kad vakarai apsimetinėjo, jie puikiai suprato, bet vieni galbūt norėjo korumpuotis finansinės kažkokios naudos, kitiem galbūt reikėjo kažkokių tenais energetinių pigių resursų, kad parodyti prieš savo rinkėjus. Gal visgi vakarai suprato, bet čia yra cinizmo kažkokia apraiška. Tai daugybė priežasčių. Galima įvardyti daugybę priežasčių. Tai yra tiesiog savo nacionalinių interesų suvokimas toks, koks jis buvo. Ir kaltinti valstybės politikus tuo, kad jie vadovaujasi savo nacionaliniais interesais, kaip jie juos supranta, na, negalima. Ypač jeigu tai yra demokratinės valstybės ir tos vyriausybės turi savo visuomenių mandatą, savo rinkėjų mandatą. Jeigu vyriausybė turi savo rinkėjų mandatą, kuris leidžia tvirtinti, kad būtent geri santykiai su Rusija atitinka tų valstybių nacionalinį interesą, tai mum pamokslauti ir sakyti, jūs padorumo neturite, dar kažką, na, labai sudėtinga. Mes negalim šitaip interpretuoti demokratijos, kad rinkėjai klysta. Jei mes pradėsim sakyti, rinkėjai klysta, tai, žinot, mes labai greitai ir santvarką galim pasikeisti. Tai jeigu nesakom, kad demokratija tiesiog yra bloga, reikia kažko kita, tai tada niekur nedingsim. Reikia tikėti tuo, kad vakarų visuomenės, balsuodamos taip, kaip jos balsavo, rinkdamos tokius politikus, kokius rinko, na, jos supranta, ką daro, jos nori būtent tokių politikų ir būtent tokios politikos. Tai dabar kaltinti nepadorumu, manau, yra šiek tiek nepagrįsta. Tai yra rinkėjų valia, tų valstybių rinkėjų valia. Ji yra tokia. Ir jeigu mums nepatinka, na, tai sakykime tiesiai šviesiai, mums nepatinka tų valstybių rinkėjai, mums nepatinka tų valstybių visuomenė. Nu, matyti, tokių balsų yra pakankamai nemažai, kurie kalbėdami apie Prancūziją ar Vokietiją taip ir sako, bet vėlgi tai yra suverenios valstybės, turi teisę rinktis, ką jos nori, bet kita perspektyva požiūrio, jie yra mūsų Europos Sąjungos partneriai, mes turim lygiai tą pačią moralinę ir demokratinę teisę jos kritikuoti ir spausti. Tai va čia ir atsiranda klausimas,
kaip po to Europos Sąjungoje, tarkim, Europos Sąjungoje vieni kitiems žiūrėti akis, kai mes jau turim pakankamai drastišką situaciją dabar ir jinai, matyt, bus dar drastiškesnė pasibaigus viskam, kai vertinsim tos dalykus. Čia atsiranda toks moralinis klausimas, už ką tada Europa ir vakarai stovi, kokios vertybės. Europos Sąjunga netapo, galutinai netapo politinė sąjunga ir nors nuolat kalbama apie vertybės, reikėtų atkreipdėmėsi tai, kad na, tas kalbėjimas apie vertybės kartais sukelia netgi daugiau vidaus įtampų, negu padeda konsoliduoti Europos Sąjungą. Deja. Tai šitoj vietoj iš tikrųjų reiktų vėlgi grįžti prie ištakų, pripažinti, kad Europos Sąjungos sumanymas buvo šiek tiek kitoks negu tas rezultatas, kurį mes matome pastaruosius dešimtmečius. Ir na, plieno ir anglies sąjunga, sakykime taip, na, pirmiausia rūpinasi plieno ir anglimi, na, arba dujomis ir nafta, o ne geopolitika. Tai, apie ką mes kalbame dabar, apie ką mes kalbame konflikto vakarų ir Rusijos konflikto situacijoje, tai jau yra grinoja geopolitika. Europos Sąjunga niekada nebuvo ir neplanavo tapti geopolitikos subjektų, geopolitikos veikėjų. Kaip tik Europos Sąjunga laikėsi nuostatos, kad geopolitinis strateginis mąstymas veda į konfliktus, iš esmės prezumuoja tam tikras įtampas, prezumuoja labai rimtas skirtis tarp valstybių ir civilizacijų, sakykim taip. Ir kadangi Europos Sąjunga yra labai taikus darinys, Europos Sąjungai geopolitika nereikalinga. Galima apsieiti ekonominiais dalykais, ekonominiais santykiais, kažkokiais vertybiniais santykiais, kad ir ką mes turėtume galvoje, tai sakydami ar galvodami, kova už žmogaus teisės visame pasaulyje. Tai yra dalykai, kurie Europos Sąjungai rūpėjo ir rūpi. Ir kai Europos Sąjungai tenka prieš savo norą, iš esmės, prieš savo prigimtį, taip tiksliau reikėtų sakyti, ne prieš savo norą, o prieš savo prigimtį, tenka tapti geopolitinio žaidimo veikėjų, jie atsiduria visiškai nebe savo žaidimo aikštelėje. Jie atsiduria net ne savo žaidime. Jie ateina kaip futbolininkas tiesiog į visai kitokį žaidimą, į šachmatus. Ir čia, na, neišeina kamulio paspardyti to ekonominio arba žmogaus teisų požiūrių įkalt įvarčio valstybėms, kurios pažeidžia žmogaus teises arba įvarčio siekiant geresnio gyvenimo. Ne, čia visai kiti klausimai, visai kitos taisyklės, visai kitas žaidimas. Ir Europos Sąjunga tiesiog nemoka iš to žaidimo žaisti. Ji netam buvo sukurta. Jos kitos visiškai prielaidos, visai kita prigimtis. Politikos toje prigimtyje yra labai mažai. Na, prisiminkim, kas per daiktas buvo kūriamas Europos Sąjungos konstitucijos pavidalu. Tai kam tekia tai skaityti, aš manau, žmogus gali tiesiog nebenorėti gyvenime nieko skaityti. Tai traumą galima patirti, bandant skaityti tokį veikalą. Konstitucija tai yra pamatinis, fundamentalus dokumentas, politinis. O tas daiktas buvo dieve gink, tai buvo biurokratinė rašliava, kitaip nepavadinsi. Tai jeigu taip įsivaizduojama politika, mes turim konstatuoti, kad nėra Europos Sąjungoje iš esmės tos politikos. Yra depolitizuotas darinys. Tai yra toks ekonomikos ir vertybių dėmenų hibridas. Politikos tame hibride yra labai nedaug. Ir netgi tiek, kiek jos yra, na, jį yra neveiksminga. Kas yra Europos Sąjungos diplomatijos vadovas, prezidentas, na, tai yra figūros, kurios negali nieko lemti. Europos Sąjunga net kalbėti vienu balsu gali labai sunkiai, nes reikia visur to konsensuso, to visuotinio pritarimo kiekvienam žingsniui. Mes žinome, ką reiškia ir ko baigėsi ta veto teisė, vadinamai, iš savo pačių istorijos, iš abiejų tautų respublikos istorijos ir ko tai baigėsi abiejų tautų valstybei. Jo, bet tai bet kokiu atveju mes neturim, sakome, valstybės narės nėra iki galo demontuotos, jos yra vis dar veiksnios ir mes turim tas, kaip jau minėta, stipriausias Europos ekonomikas ir, kaip sakėt, kai kurios iš jų yra visiškai militariai neveiksnios, o tai yra vienas iš politikos dėmenų turėti kariuomenę veiksnę. Tai, bet aišku, jeigu žiūrėsime kokią Prancūziją ar Didžiąją Britaniją, tai situacija yra šiek tiek kitokia, turime Jungtinę karalystę. Kodėl atskiros narės, sakykime taip, gebančios, tarkim, Prancūziją, tarti savo žodį ir galbūt suteikti paramą,
dėlėsi. Tarkim, matom jūsų straipsnėje, poste yra paminėta, kad buvo planas apginkluoti Ukrainą po 14 metų patirtos agresijos ir teritorijų atplėšimo. Kodėl valstybės, kurios realiai yra veiksnios, priešinosi tokiam, kokios čia prielaidos yra tame mąstyme? Ar čia tiesiog vėl grįšim į prancūzų rusų meilės istoriją, ar čia kažkas yra plačiau? Taip, prancūzijos rusijos meilės istorija be abejo yra svarbus dalykas. Ir būtent tai, ką mes jau esame aptarę dėl Rusijos gebėjimo meluoti vakarams apie save, ir vakarų neįtikėtinas gebėjimas, šimtmečius trunkantis gebėjimas, tikėti šito Rusijos melu. Be abejo, šitos veiksnės niekur nedingsta. Kitas dalykas – nacionalinių valstybių lyderystės nebuvimas. Visiškai apgailėtina politinė klasė vakarų valstybėse, tą reikia pasakyti atvirai. Tai na, daug kas dabar tai mini, sako, pažiūrėkit Zelenskis ir pažiūrėkit šalia jo Europos valstybių lyderį. Atrodo keistai šitas kontrastas. Na, bet taip, jis labai gerai matyti. Tiesiog pasižiūrėkim, įsitikinkim. Čia net nereikia kažką išsamiau kalbėti, užtenka pažiūrėti, kas vyko pastarąjį mėnesį. Be abejo, ir tai. Na, ir labai svarbus dalykas, iš tikrųjų, mes šiandien mastome sąjungų kategorijomis. Jeigu kažką Europą galėtų arba negalėtų padaryti, mes galvojame apie Europos sąjungą. Jeigu kažką vakarai turėtų ar neturėtų padaryti, gindami Ukrainos, tarkim, oro erdvę, nuo raketų, nuo bombardavimo. Mes iškart kalbam apie NATO. Ar NATO gali uždaryti Ukrainos dangų, ar negali? Tikrai kyla klausimas, kodėl NATO, kodėl iš karto NATO? Kur dingo nacionalinės valstybės, kurios gali veikti savarankiškai, jos nebūtinai turi veikti vien tik sutarusios dėl tos veiklos. Na, yra ir tokių klausimų, kurios privalo tartis Europos Sąjungui, bet yra ir tokių dalykų, kur jos gali vykdyti savo užsienio politiką, na taip, kaip joms atrodo. Taip kaip atrodo jų rinkėjams, jų visuomenėms, tai yra demokratinis dėl to. Jeigu jų rinkėjai reikalauja, kad būtų Ukrainos atžvilgių elgiamasi padoriai, tai pirmyn, tai kodėl jūs negali taip elgtis. Bet čia matyt, gebančios valstybės Europoje yra tik tai dvi – Prancūzija ir Jungtinė karalystė. Jūs kalbat apie brandolinės valstybės. Nu, aš kalbu apie tos, kurios gebėtų, sakym, uždengti oro erdvę ir nerizikuotų... Pačios būtų, tasme, kas jaustųsi saugiai, kiek tai įmanoma saugiai, tasme, prieš priešininką. Nes, tarkim, ten kokia, nežinau, Švedija, Olandija ar ta pati Lenkija, matyt, nu, yra laikoma žemesnės lygos žaidėjų. Ne, nei viena Europos valstybė negalėtų apsaugoti, apginti Ukrainos oro erdvės. Nei viena. Ir tai, kiek reikia realiai Europos pajėgų tam, kad būtų galima uždaryti valstybės oro erdvę, įvesti tą neskraidimo zoną, rodo Libijos pavyzdys, kada prireikė visų, aš pakartosiu, visų Europos valstybių aviacijos ir pastangų, karo technikos, kad būtų galima uždengti Libijos dangų. Tai šį beitą pasako apie Europos valstybių karinį pajėgumą, tiesa, visų valstybių prireikė. Šiaip normaliai turėtų užtekti vienos didelės – Britanijos, Prancūzijos ar Vokietijos. O mes turim tokią situaciją, mes nusistekenome iki tokio lygio, kad prireikė visų dėl Libijos. Tai tas pats sakytina dėl Ukrainos. Jeigu norėtume, kad uždengtų Europos valstybės Ukrainos dangų, tai dar neaišku, ar pakaktų visų Europos valstybių, nes tai, ką mes pastaruoju metu vis geriau ir geriau sužinome apie didžiųjų Europos valstybių kariuomenių pajėgumą, tai tiesiog gali nuvesti desperaciją. Tai gali sukelti depresiją ir labai rimtų psichologinių padarinių žmogui, kuris mėgins tai pasigilinti. Tai neapgaudinėkime savęs, tik Amerika gali uždengti arba visą Europą. Kalbant apie dangaus uždengimą, bet kalbant apie pagalbą, aktyvesnę pagalbą, arba dangaus uždengimą vakarų Ukrainoje, arba, na, aš įsivaizduočiau, kad ir ginklų tiekimas yra tas rytis, kur galima tikėtis daug rimtesnės, efektyvesnės pagalbos, iš vakarų valstybių, tarp jų ir iš Europos valstybių. Bet situacija yra tokia. Šiandien štai yra naujausia žinia, kad nuostabusis Vokietijos kancleris Olafas Šolcas sustabdė savo paties vyriausybės narių iniciatyvą, pastangas suteikti Ukrainai 100 tankų. Tai buvo sutartas su Vokietijos užsienio reikalų ministrė ir dar vienu ministrų kabineto atstovu, bet pas kancleris asmeniškai politiko, šaltinis yra politiko, praneša, kad Šolcas pasakė, ne, mes nebūsime pirmi,
kurie suteiks šitokią rimtą technologinę pagalbą Ukrainai jos kare su Rusija. Mes nenorime būti pirmi. Štai Europos lyderės, Vokietijos lyderio pareiškimas. Ar tai yra verta lyderio, ar tai yra normalu tiesiog padoriam mąstančiam žmogui, tegu sprendžia mūsų žiūrovai. Bet štai, ką aš šįryt perskaičiu iš politiko, tai yra Šolco pozicija dėl tankų Ukrainai. Nu, tai techniškai jis nebūtų pirmas, jau mes žinom, kad čekai, žodžiu, išsiuntė. Gal jis čekų netraktuoja kaip rimtos valstybės, nežinau, čia reikėtų klausti jo, bet kaip praneša politiko, bent jau jų žiniomis Šolco argumentas buvo neišsišokime. Palaukime, kol kiti kažką nuveiks. Tai čia politiko. Galbūt viskas buvo kitaip, galbūt politiko meluoja, nori suklaidinti savo skaitytojus, o iš tikrųjų Šolcas yra tiesiog labai, labai moralus, padorus ir ryžtingas žmogus, kuris kaip tik ragina greičiau tos 100 tankų perduoti Ukrainai. Galbūt taip yra, sunku pasakyti. Bet iš to, ką mes žinome, iš vis šiaip jau gana patikimų šaltinių, Šolcas yra tas stabdis, kuris net ir po Bučios, net ir po tų žiaurumų, kuriuos mes matėme, net ir tai nepriverčia šitų politikų pradėti mąstyti šiek tiek kitaip. Nes vienintelis dalykas, kurio Zelenskis paprašė praėjusį sekmadienį po pranešimo apie karo nusikaltimus Bučioje, pasakė, mes prašome trijų dalykų, tik čia Kulebas dar formuluotė buvo, trijų dalykų – ginklų, ginklų ir ginklų. O tai yra trys punktai. Ir ką mes matome, net ir šito Europos valstybės turėdamos tų ginklų, kurių labai reikia, Ukrainai jų nesuteikia. Tai čia jau sunku dar ką nors komentuoti, tiesiog tokia realybė. Jo, čia buvo toks klausimas iš patrono, ar sutiktume su teiginiu, kad Vokietijos ir Prancūzijos politika Rusijos atžvilgiu dėl šio karo pasikeitė fundamentaliai. Tai man atrodo, vat šitas jūsų prieš tai buvęs pasisakymas atsakė šitą klausimą, galim jo neimti. Tai pabaigai norisi dar paklausti, jeigu visgi būtų pastarius dešimtmetį kažkas kitas, ne Merkel, ne Macronas, ne Sarkozy, gal mes turėtume kitokią Europą, gal čia tik asmenybės politinės kaltos, jūs kaip ir minėjot, Europa neturi politinių lyderių, gal jeigu būtų buvę kiti lyderiai, problema nebūtų išsivyščiusi į tą stadiją, kuri yra dabar. Jei mes pradėsim ieškoti Vokietijos lyderių, kurie galbūt būtų buvę geresni ar nebūtų buvę geresni, tai nepasakyčiau, kad ten yra tiesiog toks politikos genijų pasirinkimas. Tai ką, Šrioderis būtų buvęs geriau už Merkel? Arba jos tas įpėdinis, kuris, nežinau, į ką panašus, Lašetas, kuris vienu metu tapo krikdemų pirmininku. Kaip jiems tokia mintis kilo? Šitą žmogų padaryti partijos pirmininku. Neįtikėtina, jūs pasižiūrėjate, tiesiog galima būtų pasidomėti, kas tai per persona, pasižiūrėti, ką jis kalbėjo pastaruoju metu, pasigilinti, kas apie jį buvo Vokietijos žiniasklaidoj. Krikdemų pirmininkas, jūs jokaujat, kaip šitaip galėjo atsitikti, kas turėjo ten galvose, nutikti, tai gerai, vis dėlto Mercą galiausiai išsirinko, dabar turi Mercą, kas yra, sakyčiau, pažanga šiokia tokia iš tikrųjų po Merkel ir po Šrioderio ir po Hitlerio, taip jau, toliau vardinkim, ieškokim, kiek dar ten yra tų gerų lyderių, Kaiseris, pirmojo pasaulinio karo ryški figūra, Hitleris, Šrioderis, nuostabus tiesiog personažai, nuostabi politika. Arba karas, arba taikos balandžiai, kurie mano, kad dronų nereikia apginkluoti kare, nes gali žūti priešininkai arba būti sužeisti. Tai štai tokie kraštutinumai. Aš vis dėlto grįšiu prie jūsų minėto prieš tai klausimo labai trumpai. Nes labai geras, labai svarbus klausimas, ar įvyko Vokietijoje kitose Europos valstybėse fundamentalus lūžis, fundamentalus pokyčiai. Viena vertus taip, mes matome sprendimą dėl 100 milijardų eurų karo fondo Vokietijoje, dėl biudžeto asignavimų gynybų iki 2% ir panašiai. Bus puikus dalykai, demonstruojantis, kad tikrai lūžis įvyko. Taip, turiu pasakyti taip. Bet esminė problema, ar ilgam? Ir štai čia aš nesu labai didelis optimistas. Tai, kas įvyko dabar, tai buvo reakcija į visuomenių nuotaikas. Demokratinės valstybės yra labai priklausomas nuo savo visuomenių nuotaikų, o tas nuotaikas labai stipriai veikia tokie dalykai kaip karai, ypač žiaurūs karai, ypač karai, kurie vyksta jų šalių pašonėje realiai, kurie vyksta Europoje. Tai ta reakcija buvo labai stipri ir jokios demokratinės valstybės lyderis, jeigu jis nori išlikti prie vairo, turbūt negalėtų vienai par kitaip
nereaguoti į tai, kas įvyko. Nors, tiesa, vienos valstybės lyderis nereagavo. Taip, bet Vengrijai, bet visuomenė nusprendė, kad neaišku, kas ten kaltas, ar Ukraina, ar Rusija, bet na, Vengrijos specifika vis dėlto egzistuoja ir tai, kad ten net ir nėra alternatyvos, ten jau panašiai kaip Rusijoje, na, tarp Rusijos ar Baltarusijos opozicinių jėgų mes nelabai matome tokių, kurios galėtų tapti oponentais. Ne, aš ne apie dabartinę situaciją kalbu, apie tą situaciją, kuri buvo, sakykime, per Lukašenkos suklastotų rinkimų farsą, per Putino ten kokius 12 metų ateimą į valdžią, kai dar tos opozicijos kažkiek buvo, ji buvo labai silpna, labai susiskaidžiusi, ji negalėjo parodyti savo rinkėjams alternatyvios krypties. Tai ta situacija yra gana panaši tuo požiūriu ir Vengrijoje, ten nėra labai stiprios alternatyvos. Tai irgi yra problema. Na, bet grįžkime prie kitų valstybių, ne prie Vengrijos, tai tikrai, kai visuomenės yra toks sujudimas, jos labai priklausomos yra nuo to, ką mato žiniasklaidoje ir tokie žiaurumų vaizdai, aišku, ten sukelia didžiulį pasipiktinimą, labai stiprias emocijas. Bet, Vladimirai, aš noriu jūs va čia pertraukti šitoje vietoje. Mes girdėjom buvusios kanclerės pareiškimą. Atrodo, kaip jūs sakot, karas vyksta Europoje pašoniai, visuomenė valstybių, kiekvienos Europos valstybės visuomenės yra jaudrintos ir štai išstoja po 40 dienų tylos buvusi kanclerė ir pasisako, kad 8 metais mes dėl Ukrainos neklydom. Tai neva, suprask, nu, jie nebuvo verti, ir žodžiu, jinai patenkinta. Ar kaip galima tokiam kontekste tokį pareiškimą padaryti? Na, aš manau, kad kai kurie politikai, sakantis tokius dalykus ir kitokius, tiesiog yra kvaili. Supraskim, ne šventieji tampa lyderiais tų pačių demokratinių visuomenių, ne išminties bokštai labai dažnai. Kartais jais tampa labai apgailėtinos personos, kur tik dabartinėmis gerovės, ramybės ir taikos sąlygomis, kuri egzistavo iki Rusijos agresijos Ukrainoje, negali tokios menkystos apskritai tapti, pradėti eiti labai svarbias pareigas. Bet taip nutinka. Ir kai kvailys kalba kvailystės, tai nėra nieko keista. Tai labai nuseklu. Iš kvailio tą ir tikimės išgirsti turbūt taip. O kodėl jis turėtų pasikeisti staiga radikaliai? Jeigu jam būtų 10-15 metų, jis kažko dar galbūt galėtų išmokti. Jeigu jam jis yra suaugęs, subrendęs žmogus, kuris visą savo karjerą padarė kvailystės kalbėdamas ar kvailystės darydamas, tai kodėl dabar turėtų pasikeisti? Na, jis arba ji, čia jau, kaip sakyti, žiūrint, ką mes apie ką mes kalbėsim. Tai aš nieko keista tame nematau. Normalu, negali žmogus, kurio visa politika buvo pagrįsta nusišnekėjimu, staiga dabar pradėti elgtis kitaip. Kodėl turėtų? Tai visa tai, kas buvo Vokietijos nuveikta pastaruosius daugiau nei 20 metų, tai buvo, na, tai buvo tragiška, tai buvo apgailėtina. Ir aš kalbu ne tik apie Šrioderį, kur viskas visiškai akivaizdu. Aš kalbu ir apie tuos lyderius, kur ne viskas buvo akivaizdu daugybę metų. Ir buvo įsivaizduojama, kad wow, čia yra labai autoritetingas politikas arba autoritetinga politikė. Čia yra visos Europos pažiba. Na taip, taip, mes matome rezultatą. Kaip po šitos pažibos valstybei tenka laužyti visą savo kryptį, visą savo politiką, iš esmės pripažinti, mes klydom ir tai garsiai skamba. Na, bet vis tiek toliau kalbės tas kvailystės, kurias kalbėjo ir prieš 5, ir prieš 10 ar 15 metų. Ką padarysi? Tai grįžtant vis dėlto prie to, ar gali fundamentalūs pokyčiai įvykti, taip gali. Taip, mes turime vilčių, kad tas Vokietijos galingas traukinys pakeitęs savo kryptį, apsisukęs 180 laipsnių, toliau judės ir su pagreičiu visiškai kitą kryptim ir tos krypties nepakeis. Aš tikrai manau, kad tokia viltis yra ir tai nebūtų koks nors perdėtas optimizmas. Gali būti ir taip, bet gali būti ir taip, kad tokiam judėjimui problemų sukels būtent tai, kas dabar tą judėjimą paskatino – visuomenės nuotaikos. Po pusės metų, po metų gali atsirasti didžiulis nuovargis nuo nuolatinio to emocinio dirginimo, tomis baisybėmis, kurias sukelia karas, ir ypač karas, kurį kariauja Rusija, nes Rusija nesugeba be žiaurumų, be baisybių, nei kariauja, na, karas apskritai žiaurus dalykas yra, tai čia kaip ir tas iš to plaukia. Bet kalbant apie visuomenių emocinę būklę, bus tas nuovargis ir ne tik nuo karo, bet ir nuo ekonominių problemų, nuo to, kad kalbėti reikia ne apie tai, kaip mes gerai gyvenam, turėtume gyventi kitame dar geriau, pažadėkit mums tai, nebus kalbama apie tai, kad reikia šiek tiek susiveržti diržus, nes mes dabar pereisim prie
kitų energetikos išteklių šaltinių, mes dabar turėsim perorientuoti visą savo iki tol kurtą nustabę ten žalę ar nežalę sistemą, žalį kursą galbūt kažkaip koreguoti. Ne, taip, čia visiškai, o tai irgi gali sukelti labai neigiamų emocijų, nes kokią penktą ar septintą karo Ukrainoje dieną teko važiuoti klausytis BBC. Ir ten skambina klausytoja Estijos politikams tuo metu buvusiems eteryje ir klausimas jos, o kaip dėl žaliojo kurso, ar jūs ir toliau ryštingai kovosite prieš klimato kaitą? Tai čia tuo metu, kai rusai veržiasi prie Kijevo. Kaip dėl klimato, kai nebuvo kalbama apie energetikos dalykus, be kita ko, ne tik apie kitus, kaip čia dabar viską reikės keisti, peržiūrėti, ar klimato kaita buvo tas prioritetas žmogus galvoje tomis dienomis. Tai aš nenustepčiau, jei po metų tos nuotaikos bus visai kitokios nėra šiandien, ir tada tokios šalis kaip Vokietija vėl gali pradėti galvoti, o gal mes šiek tiek sušvelninkim, o gal mes skirkim ne 2% su 1,7%. O gal mes tą 100 milijardų panaudokim ne tik tiesiogiai kariuomeniai, bet ir, na, nežinau, vaistinėliams nupirkti ar kažkam tai, arba vėlgi ne ginkluotiems dronams, o kam jiems būti ginkluotiems. Sunku pasakyti, gali būti ir taip, ir taip, bet šitoj vietoj baisiausia yra net ne politikai, kurie, na ir taip mes matome, kokie jie yra, ir tai entuziazmo tikrai nekelia ir optimizmo. Visuomenės. Gali labai pakisti vėl tos nuotaikos, gali vėl vienur ten, kur dabar padidėjusi parama narystė į NATO, sakykime, Suomijoje, Švedijoje, gali taip pačiu Švedijoje tą parama narystė į NATO ir sumažėti. Gali tas kursas, na, Suomija gal jau šiek tiek toliau pažengus, nors irgi nėra dar ten 100% aiškumo dėl jos narystės NATO. Tai sakau, tos visuomenės nuotaikos, kurios vakarų demokratijose greitai ir smarkiai keičiasi, gali pasikeisti vėl nei gerai, tada vėl bus grįžta, gal nebebus grįžta visiškai prie to paties, kas buvo iki šiol, bet pastangų kažkaip sušvelninti situaciją ir pradėti vėl elgtis su Rusija kaip su apinormalia valstybė, tokių pastangų, aš manau, gali būti. Tai, žodžiu, konstatuot galima tai, kad ar vakarų santykiai su Rusija išsigydė, matyt, parodys laikas ir tai nėra vienareikšmiškai taip lengva atsakyti šitą klausimą. Tikrai dar per anksti sakyti, kad pakito ir kad... Ir tai yra tokia sena, tokia sunki liga, šita priklausomybė nuo Rusijos. Tai baisus tiesiog yra adikcijos pavyzdys, tai daug baisesnis negu tie, kur žmonės yra metų metus gydomi ir nesėkmingai. Tai yra dar baisiau. Tai yra šimtmečius trunkanti psichologinė, kultūrinė, energetinė, politinė, kokia tik norit priklausomybė, ir ji negali būti išgydyta per pusmetį ar ten vienerius metus. Tai ką, Vladimirai, šita liūdna gaida tenka baigti šiandien mūsų epizodą. Tikėkime, kad gydymosi procesas įsibėgės. Tai dėkui jums už penktadienio ryto skirtą laiką. Tai visada yra smagu išgirsti jūsų pozicijas, ypatingai Rusijos, Europos santykių, žodžiu, kontekste. Dėkui visiems, kurie žiūrėjot. Nepamirškit mūsų visose socialiniuose tinkluose. Ir ką, iki kitų kartų.